Lietuvos moterų krepšinio rinktinės treneris Mantas Šernius paskelbė kandidačių sąrašą. 17 jį patekusių merginų į pirmąją treniruočių stovyklą susirinks jau po mėnesio. Tiesa, Gabrielės Gutkauskaitės ir Mantės Federavičiūtės likimas gydytojų rankose. Yra pavyzdžių, kada žaidėjas spėjo grįžti po tokios traumos, yra pavyzdžių, kada ne. Tai paskutinį žodį tars mūsų daktaras Gediminas. Prie galingai atrankoje kovojusios rinktinės šiemet vėl prisijungs ir komandos varikliu vadinama Sandra Linkevičienė. Galimybė treneris taip pat suteikė ir 17-metei Laurai Juškaitei. Ji šiame Lietuvos moterų krepšinio lygos sezone pelnydavo po 18 taškų ir buvo rezultatyviausia pirmenybių žaidėja. Ir tikrai ne vienas treneris joje mato ateityje žaidžiančią moterų rinktiniai. Todėl, manau, pats laikas užbėgant už akių duoti jai truputį įkvėpti, kas tai yra rinktinė. Vyriausiasis treneris Mantas Šernius taip pat vadovauja ir pieno žvaigždėms. Pasvalio komanda jau turi kelialapį į Lietuvos krepšinio lygos atkrintamąsias varžybas. Jeigu ir juose pasvaliečiai žais sėkmingai, strategas prie moterų rinktinės prisijungs tik prieš pat seno žemyno pirmenybės. Dėl to ir pakeičiau pradžioj trenerius, kurie dirbs individualiai. Paliulis ir Steponas Kairys. Kartu bus ir Jurgita Štemikytė, kuri dirbusi su manim ne vienus metus ir pažįsta tiek mano krepšinio braižą, tiek mane, tiek žino žaidėjas. Europos čempionatą lietuvės pradės D grupėje. Čia jų varžovėmis bus Ispanijos, Slovakijos, Švedijos ir Vengrijos komandos. Yra istorinis šansas pateikti rinktinės žaidynės, tai turbūt pradėkime nuo šito pabandyti. Manau, kad merginos irgi praeitais metais turėjo gerą atranką ir tą pabandyti, viskas parodys rezultatai ir tikimės, aišku, geriausiai. Europos čempionatas birželio 11-28 dienomis vyks Vengrijoje. Tiesioginį kelialapį į olimpinės žaidynės iškovos tik čempionės, o 2-5 vietas užėmusios rinktinės turės kovoti papildomoje atrankoje. Jaunius Sarapas, Sport 1 žinios.